labas vakaras, sveiki sulaukę kalendorinio pavasario, kurie yra ir šiandieną. Nikas Aislautas iš tolimojo nuotolio. Tam to krepšių atlieka tokį sudėtingą metimą, bet na, ne kiekvienas aukščiausio lygio žaidėjas galėtų jį pataikyti. Vėlė, ar bus kamuolys čia 3 prieš 1, Gražėlionis puikiai suvaikšto kamuolys. Arba tu užtvara, Raitui, žaidimas 2 prieš 2. Tikrai skirtis kaip baudos aikštelėje. Gazdikas lėtas, jo 2 žingsnis. Lietuvišų komandų šiandieną tikrai. Iš toli atakuoja Donatas Sabeckis, čia jau pralenkė jau Laimonas Pusėlis, 5.5 taško šiandieną jau 6, Arminas Urbutis, Laurinas Urbutis. Įmetimas į baudos aikštelę po krepšių. Šapietos visi yra kai kitus, visi pradiklius. Kardinas čia krepšio Tayloras. Evaldas Šaulys ir tol taškai Evaldas Šaulys. Arminas Urbutis grįžina kamuolį į žaidimą. Nikas Aislautas kamuolys jo rankose atrodo pakankamai patikimai. 33-35. Priekyje Šiaulių Šiauliai. Sabeckis. Arminas Urbutis. Du žmonės prie jo tai nesutrūkdo. Arminui Urbučiui. Lygoje kovoja po krepšiu. Čia galėjo būti įprastas reiškinys. Nebesugeba. Matas Jucikas kitoje aikštės pusėje įprastas derinys, Sabeckis ir Laurinas Dėjimas Birutis. Vyriečiai žaidžia greitai, perdavimas po krepšių, tik Aislautas. 20 metų 40% tikslumų, Tomas Devinikaitis. O ji šiūrų komandai. Toli Tomas Devinikaitis. Įsibėgėja Donatas Sabeckis puikiai ir toliau augantis Šiaulių komandos persvarą. Laimė Laimonas Pisėlius. Reikėjus veiksmą. O kurie gali pelnyti taškų. Skubutis. Atėmas kamuolys Evaldui Šauliu. Čia prašoka pro į Tomas Zelininkaitis. Ir galiausiai Šaulys pasiekė savo. 3 taškai yra įskaitomi. Zelininkaitis. Šaulys. Dar vieną tolimą metimą. Ryštasi padaryti Tomas Zelininkaitis. Viena gali pataikyti praktiškai iš bet kur. Nikas Aislautas lenda po krepšių, perimtas kamuolys, tačiau netrukus su kamuoliu atsiduria Tayloras. Žėlionis įsibėgio, kokia čia klaida gynyboje, Edgaras Žėlionis. 15 iki kėlinio pabaigos, koks svarbus šis tolimas metimas. Pasiryti, o Edgaras Žėlionis, iš kur tiek jėgų? Ketvirtojo kėlinio pabaigoje tu dėjimai iš eilės, reikia prasižengti prieš bet ką. Šioje situacijoje Evaldas Šaulys įsibėgi į link krepšio, 2 taškai. 78-71, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.